Labas. 100 metų nematyti. Einam pasižiūrėsim, kas yra nuveikta per šį laiko tarpą. Tai vyksta. Netikėtai suorganizavom talką, sukvietėm artimiausius ir per dieną padarėm labai daug darbų. Išgriovėm 2 aukšto kambarį, išnešėm visus daiktus, nuėmėm grindis, atsidengėm smėlį, iškopėm pusę spalių, kurie buvo padengti 2 sluoksniais. Vyko apsiginėti ir tujas pagal kelią, nes jau trukdė pravažiuoti ir matyti. Dabar galvoju, pas mūsų buvo apie 10 žmonių, tai nuo mažiausio iki didžiausio dirbo visi. Ir labai faina stebėti, kad aplinkoje turim labai daug artimųjų bei draugų, kurie mielai mums padeda. Tai labai ačiū visiems ir kviečiu pažiūrėti, ką nuveikėm. Nešti. Turbūt čia paskutinis, dar liko virtuviai šaldytuvas. Dar keli daiktai išnešti. Čia nieko. Tada pradėsim šitą nuvartyti. Apačioje jau grindis, kas girdite, pjausto. Tai sekasi visai neblogai. Tai labas. Atvykom su Vincentu šiek tiek apsigenėti krūmų per jo pietų miegą. Tai va, galim šiek tiek pasivaikščioti ir, kaip sakant, nuslūgus keliom dienom jau emocijom, galim pasižiūrėti, kaip čia kas atrodo. Tai buvo ką tik čia viskas grindis, sienos, ta prasme, kosmosas, o dabar beveik nieko nebėra. Tai parodysim, kaip čia dabar pas mūsų atrodo viskas. Tai va, čia yra salionas. Įmesiu fotkę, kaip atrodė prieš, kad įsivaizduotumėt. Ir kas dabar, vat. Išgriauta siena, čia buvo duris, jeigu prisimena, čia buvo stalas. Turim smėlį, nes pagrindin buvo smėlį, žodžiu, dėsim reikalų viską iškasti. Tai va, tai einam pasižiūrėsim, kaip kiti kambariai atrodo. Yra virtuvė, pečius. Čia va, buvo dar vienas kambarys toksai. Vupt. Nu jo, įspūdinga, ta prasme, tikrai daug yra nuveikta. Jo, kosmosas. Tai jo, einam į 2 aukštą pažiūrėti. 2 aukšte irgi labai daug nuveikta. Taip atrodo mūsų 2 aukštas. Labai daug yra padaryta. Čia buvo 2 sluoksniai spalių, dar tokios lentos, žodžiu, tai čia grinai jau yra lubos likusios. Tai kai kur netgi jau ir šviečia. Vat, netgi čia vat, matosi vat, apačia. Tai jo, labai daug padaryta. Daug erdvės ir tas kambarys, kai išsigriovė, tai dabar kosmosas. Wow!
Viskas išgriauta, grindis nuimtos, tai dabar turim smėlio daug, tai visą tą smėlį reikės išsivežti. Tai planuojam dar vieną didžiulę talką, viršui spalius irgi, pusę jau beveik išėmėm, tai dar liko, kaip čia pasakyti, kokia 1/4 spalių. Jo, juda, po truputį reikalai, bet juda. O čia visas gėris, tai čia turim baldų, kai kurie tikrai bus prikelti antram gyvenimui, pavyzdžiui, kaip šito kėdė, kurios beveik nesimato, ten yra verpimo ratelis. Jo, bet dalis tai, šlamštas. Ir čia žiauriai fainas spinta irgi, manau, ją tikrai atnaujinsim. Suolai, visą kitą, tai jo. Antras aukštas. Oh my gosh. Padarėm tikrai daug. Ačiū labai talkininkams. Kaip matote, antras aukštas liko be spalių, liko tik balkiai ir lubos. Taip pat pavyko atsikratyti smėlių, grindis pažemėjo, dabar planuose yra įsivedžioti santechniką. Lauke turim daug smėlio kupetų, bet jas atrasim tikrai kur panaudoti. Tikrai pavyko labai daug padaryti. Ačiū labai visiems, kas prisidėjo. Ir labai norim padėkoti visiems, kas žiūrit, kas palaikot, nes mums tai tikrai daug reiškia. Kaip matot, žingsnis po žingsnio judam į priekį, link tos svajonių. Tai jeigu žiūrėjai iki galo, tai paspausk like, subscribe ir palik komentarą. Tai ačiū ir iki greito.